papasakosiu, pabandysiu papasakoti tiesiog ir pristatyti Vladislovo Neverovičiaus paveikslą. Šventa Marija Magdalietė, restauravimas, tyrimas. Paveikslo eksponavimas Vilniaus paveikslų galerijoje. Vienas iš kolekcijos eksponuojamų šedevrų su netikėtais pasakojimais. Trumpai prisiminus dailininko biografiją. Vladislovas Neverovičius, po 1840 metų Jonas Tiselevičius, gimė 1814 ar 1815 metais Marcibiliškių dvarelyje, Vilniaus gubernijoje, mirė 1891 metais Paryžiuje. Akademizmo krypties atstovas, nuo 1830 metų Vilniaus universitete studijavo tapybą pas Joną Rustą. Dalyvavo 1831 metų sukilime. Dailininkas už įžeidžiančius eilėraščius ir ginklų turėjimą 1823 metais karo teismo nuteistas bajorystės atėmimu. Valdų konfiskavimu ir karo tarnybos įdėjo. Todėl buvo priverstas emigruoti į Austrijos Vengrijos valdomą Galiciją. Vengdamas Austrijos valdžios persekiojimo pakeitė pavardę. Nuo 1840 metų pasirašinėjo Jono Tiselevičiaus slapyvardžiu. Baigė Vienos dailės akademiją, tobulinosi Miunchene. 1843 metais gyveno Paryžiuje. Aktyviai dalyvavo kultūrinėme gyvenime. Lankėsi Romoje, Vilniuje. 1871-85 metais gyveno Lvove. 1842 metais surengė individualią parodą Lvove, eksponavo kūrinius Vienoje. 1842 metų lapkritį sukurtas Neverovičiaus paveikslas Šventa Marija Magdalena buvo rodomas Lvove, Galinskio muzikos ir paveikslų parduotuvėje. Žavi kūrinio eksponavimo istorija. Paveikslų populiarumas stebina, tuo metu aprašymai laikraščiuose skelbė koks nuostabus dailininko kūrinys. Kūrinys eksponuotas Romoje, Prahoje, Bukarešte, Krokovoje, Peterburge, Vroclave, Vilniuje ir kituose miestuose. Buvo žavimasi technikos meistriškumu, koloritu. Paveikslas nutapytas pagal Romoje gyvenusio belgų kilmės dailininko Jano Baptisto Liodeviko Majeso sukurto pirmavaizdį. Majesas nutapęs ne vieną Šventos Marijos Magdalietės versiją. Visuose pavaizduota atgailaujanti šventosios figūra, nuoga iki pusės, atsirėmusi į uolos kraštą, ant kurios padėtas kryžius, kaukolė ir aliejinė lempa. Naudojamas dirbtinio apšvietimo efektas, tamsoje uoloje moters figūra apšviečianti aliejinės lentelės ir mėnesienos šviesos. Neverovičiaus paveikslą iš Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus fondų šalia kaukolės pavaizduotas mėlio laikrodis. Lietuvos nacionalinio dailės muziejus Neverovičiaus paveikslą įsigijo mainų būdu iš Lvovo paveikslų galerijos 1959 metais. Kūrinys ilgą laiką nebuvo restauruotas, galbūt ir nebuvo būtinybės, nes kūrinio būklė buvo gera. Vis dėlto nuo eksponavimo sąlygų, netolygos aplinkos poveikio, drėgmių temperatūros pokyčiai išryškino keletą defektų, kurie trukdė suvokti paveikslo visumą. Atsispaudęs vidinis polimo kraštas, ypač kryžmos horizontalios lentelės kraštai, kurie atsispaudė Marijos Magdalietės kūno srityje, atsispaudė kraštai kerta per rankas ir viršutinę Marijos kūno dalį. Kita problema – seno lapo sluoksnio pageltimas ir patamsėjimas. Pageltas lapo sluoksnis turi vienodiną paveikslo koloritą, nėra aiškių pustonių, šilto šalto spalvinių santykių, gilumo ir spalvų sodrumo. Senas lapo sluoksnis paslėpia dailininko signatūrą, kurią pastebėti nėra lengva. Signatūra pasirašyta raudonos spalvos aliejiniais dažais, tačiau drobės tekstūras trukdo pastebėti detales. Nuostabus Vladislovo Neverovičiaus kūrinys Šventa Marija Magdalena po ilgo eksponavimo ir laikymo pateko į Prano Gudino restauravimo centrą, tapybos restauravimo dirbtuvės. Kūrinys pateko į Gudino restauravimo centrą, tapybos restauravimo dirbtuvėse, kūrinys buvo atidžiai apžiūrėtas, išfotografuotas, atlikti cheminiai tyrimai. Ilgą laiką eksponuojamas Vilniaus paveikslų galerijoje, kūrinys ne kartą buvo apžiūrėtas tapybos restauratorių, atlikti nedidelių konservavimo ir restauravimo darbų. Dezinfekavimas, paviršiaus nešvarumavimas ir kiti smulkūs restauravimo darbai. 1961 metais tapybos restauratorius Petras Juodelis restauravo dailininko Neverovičiaus kūrinį. Kūrinys įrašytas į registravimo knygą, aprašyti restauravimo darbai. Tikėtina, kad buvo tvirtinamas tapybinis sluoksnis žuvų klijais, gruntuoti nedideli netekimai restauracinių gruntų,
Paveikslo viršutinė dalyje ir retušuoti aliejiniais dažais. Paveikslas nulakuotas. Gaila, tačiau nėra tuo metu nuotraukų prieš restauravimą. Sunku pasakyti, kokia buvo paveikslo būklė iš tikrųjų. Vėliau atlikti kūrinio patempimo ant porėmio darbai, tai yra šalia senų vienučių užlankose, kairėje pusėje ir viršutinėje dalyje, papildomai sukaltas numirtis ir aukso kartono tarpinimas. Taip pat buvo prikaltas iš nevaizdinės pusės plonas kartonas, kaip nevaizdinės pusės apsauga. Kūrinys ilgai eksponuojamas Vilniaus paveikslų galerijoje apie 50 metų. Veikiamas aplinkos sąlygų, kad iššaukė deformacijas, nedidelės bangelės, reikalavo restauravimo. Norint suteikti kūrinio estetinį vaizdą, paveikslą buvo būtina restauruoti. Apžiūrint kūrinį vizualiai, iš nevaizdinės pusės ant polio pasimatė nemažai užrašų, etikečių ir jų likučių. Užrašuojam polio lentelę. Ant viršutinės lentelės kairėje pusėje juodų tušų, Vilniaus dailės muziejus, inventoriniai numeriai. Dešinėje pusėje paprastų pieštukų užrašyta Resprot numeris 746, pasvesdaukšnys 69. Ant lentelės dešinėje pusėje viršutinėje dalyje etiketės likučiai. Įskaitomas atskiras raidės Arvis, truputį žymiau priklijuota popierinė etiketė Ilvominskik vai Ilvovė. Joje rudų tušu parašytas numeris, pavardė, kūrinio pavadinimas, numeris 810, kataloginis numeris 503. Neverovič Kisevič, abi pavardės, Marija Magdalena. Ant apatinės lentelės kairėje pusėje atspaudas juodais dažais rusų kalba. NŽ 1799 numeris Lvov OK. Dešinėje pusėje Lietuvos SR dailės muziejaus etiketė, kurioje juodų tušų parašyti inventoriniai numeriai. Apskaitos numeris Valacikodas Neveravičius, Marija Magdalena, atlikimo metai apie 1835. Technika drobė aliejus, matome 117 M90 5. Ant porėmio kryžmos horizontuos lentelės juodų pieštukų parašyta Neveravičius, Vladislavas, Marija Magdalena. Užrašyti ant porėmio lentelės paprastų pieštukų beveik nesimato. Fizikiniai tyrimai leido aiškiau perskaityti kai kuriuos užrašus atlikti su paprastų pieštukų, kurie sunkiai buvo įskaitomi. Tyrinėjant infraraudonų spindulių apšviestas nuotraukas, porėmis ir paveikslas buvo apšviestas dviem halogeninėmis lempomis. Matome, liuminescencija fiksuota naudojant videokamerą. Taigi sunkiau įskaitomi užrašai ant dešinės porėmio lentelės, apatinėje dalyje parašyti paprastų pieštukų tapo aiškiai įskaitomi. Neverovič, Londres. Šis kūrinys buvo eksponuotas Londone. Pasak Rūtos Janonienės, Rūtos Neveravičius norės transliuoti skirtame straipsnyje, 1865 metais laikraščio gazeta Varšavska, korespondento iš Londono žinutė apie vienoje iš tenykščių privačių galerijų Pantheon Bazar, Oksfordo gatvėje, aptiktus Vladislovo Neveravičius paveikslus. Šventas Petras, Šventas Paulius bei Šventa Marija Magdalietė. Ant porėmio kryžmos horizontalios lentelės paprastų pieštukų užrašyti skaičiai N50-14FR. Ant vertikalios kryžmos lentelės viršuje skaičiukai 0.90-1.84. Šie užrašai užrašyti prie paprastų pieštukų atrodo vienalaikiai. Numeris N50 gali būti paveikslų standartai, parduodant grunduotas drobės 19 amžiuje. Numeris 50 atitinka figūros tipo standartą, kurio matmenys 116x89. Tai paveikslo dydis, tai leidžia manyti, kad dailininkas naudojo paruoštas grunduotas drobės. Apžiūrint porėmį iš kitos pusės, matosi, kad porėmio lentelės visos buvo sužymėtos raidėmis. Kryžmas susukti dviem mestrikčiais, nors yra keturios skylutės, jau išlikė du mestrikčiai tik taip. Tai galima manyti, kad paveikslas vis dėlto buvo tvarkomas ir anksčiau ir galėjo būti nuimtas nuo porėmio. Tarpeliai, kad porėmio lentelė rodo, kad porėmis buvo didinamas
didintas pagal ankeliukus. Tyrinėjant vaizdinę pusę ir spinduliuotę, išsiskiria aišku švelnus modeliavimas. Minimaliai išnaudojant daugiskausią statybos techniką, netaspaudžiant dažų faktūromis. Signatūra apšviesta ir spinduliuotė labiau įskaitoma. Atlikus UV tyrimus, panaudoti du šviestuvai, 400 vatų galius, matomos liuminescencijos vaizdas fotografuotas fotokamera. Matomas vaizdas aiškus, tolygus lapo sluoksnio švytėjimas melsva spalva, nedidelės patamsiosios vietos rodo pataisimų žymės. Matosi, kad Marijos veidas dešinėje pusėje raudono audeklo apšviestos dalį švyti kitaip. Tai rodo, kad tose vietose plonintas lapo sluoksnis. Fotofiksacija svystančioje šviesoje išryškina pagrindinius paveikslo defektus, ypač atsispaudusius kryžmos horizontalios lentelės kraštus. Fizikinius tyrimus ir fotofiksaciją atliko technologas Tomas Ručys. Paveikslas nutapytas ant fabrikinio audimo ruoželinio pynimo ledinės drobės. Paveikslo pagrindas gruntuotas fabrikiniu gruntu. Girliandų paveikslo pakraščiuose nesimato. Tai leidžia manyti, kad drobė užtempta jau gruntuota. Atlikta drobės plokšto morfologinė analizė bei pagrindo matavimai. Atlikta grunto sudėties, pigmentų, rišamųjų medžiagų, mikrocheminė, kokybinė, ir spektrinė analizė, pigmentų tyrimas rengiamas spindulių fluorescencijos spektrometru, tapybos paviršius fotografavimas mikroskopu. Atlikus tyrimus nustatyta paveikslo pagrindas ruoželinio pynimo drobėje, kurios pagaršo už 4,9, drobė klinta klijais, kurių sudėtyje aptikta krakmolas ir baltyminiai klijai. Gruntas plonas, baltos spalvos, paviršiuje turintis pirštos spalvos apnašą. Grunto sudėtyje nustatyta kreida, švino baltasis, bei kito ponas. Rišamoji medžiaga aliejus ir baltyminiai klijai. Paveikslas nutapytas aliejiniais dažais. Nustatyti šie pigmentai. Baltasis švino baltasis, mėlynas galino mėlynasis, raudonas cinobelis. Paveikslo paviršių dengia apsauginis lapo sluoksnis. Dangas blizgi tirpi etilo alkoholyje. Lapo sluoksnis nėra vienalaikis su tapybiniu sluoksniu. Tyrinėjant mikroskopu užfiksuota, kad mato nuotraukose, kad keliuvos užpildytos laku. Tikėtina, kad kūrinys lakuotas keletą kartų skirtingais lakais. Tyrimus atliko daktarė Jurga Bagdzevičienė. Po vizualaus įvertinimo atliktų cheminių fizikinių tyrimų nuspręsta kūrinį restauruoti. Ištraukus minutės užlankose, kūrinys nuimtas nuo porėmio. Pirmieji restoravimo duomenys, kaip minėjau anksčiau, užregistruoti restoravimo registrų knygoje. 1971 metais paveikslas restauruotas Petro Juodelio. Sunku pasakyti, ar restauratorius Petras Juodelis 1971 metais numinėjo paveikslą nuo porėmio. Iš restauravimo knygos labai glaustai lakoniškai parašyta. 7,5 kvadratiniai centimetrai tikslas išlyginti, nuvalyti, atstatyti, atlikta, išlyginta, nuvalyta, atstatyta. Parašas ir data. 61 metai, rugpjūčio 27 dieną. Iš užrašo galima manyti, kad tai galėjo būti nedidelis deformacijos bangelis, kurias restauratorius Juodelis tvirtino, nuvalė ir atstatė. Šios restauravimo procesus atliko nenuėmęs paveikslo nuo porėmio. Galima daryti išvadą, kad paveikslas galėjo būti nuimtas žymiai anksčiau vienu ar kito transportavimo metu. Prieš nuimant paveikslą nuo porėmio užklijuotas ant vaizdo pusės migrantis popierius kaip apsauginis sluoksnis. Išdžiūvus popieriui paveikslas nuimtas nuo porėmio. Nešvarumai susikaupti tarp porėmio lentelės ir drobės, nusirpti dulkių siurblių. Nevaizdinė pusė dezinfekuotas ir betelės kelis kartus. Pagrindinis paveikslo defektas įsispaudęs vidinis porėmio kraštas, pašalintas naudojant kliucerkė tirpalą, priklijuojant migrantinį popierį deformuotus vietas, uždedant papirosnių popierių, kartoną ir pastelę. Prieš tai, šiek tiek drėkinant, šią vietą sukuškantis lietuvaniu iš nevaizdinės pusės. Kadangi paveikslo užlankos siauros, paruoštos naujos lininės drobės užlankos ir priklijuotos cepom klyjais. Paveikslo tapybinis sluoksnis sutvirtintas odos klyjais, klyjuojant papirosnių popierių ar migrantinių popierių. Nevaizdinė pusė tvirtintas sukuškant kliucerkė spirito disiliuoto vandens tirpalu vienas prie vieno. Tokiu būdu paveikslo drobė tapo stambesnė. Paveikslas užtemptas ant seno porėmio.
seni patamsėję pataisimai, paveikslo paviršių nuvalyti etilo alkoholį, gruntuoti nedideli tapybinio sluoksnio netekimai, restauracinių baltų klijų pagrindinių gruntų. Nuplovus užklijuotą mikadentį ir papirosinį popierių, iškilo nemažai sunkumų ploninant seną lako sluoksnį. Lako sluoksnį pasirodo labai jautrus drėgmei, pagal cheminius tyrimus buvo pastebėta 14 sluoksnių. Lako sluoksnis stipriai pabalo. Reikėjo lako sluoksnį regeneruoti, bandant pentahoperio metodą etilo alkoholio garais arba naudojant rakitino metodą. Po lako sluoksnio sėkmingo regeneravimo, manau, kad buvo naudotas girčiausias akrilatis tešinis lakas, kuris labai jautrus drėgmės poveikį, iššaukiantis baltas dėmes. Regeneruotas senas lako sluoksnis suplonintas etilo alkoholiu, acetonu ar etilo alkoholiu pieneno mišiniais. Lako sluoksnis tolygiai suplonėjo, išryškėjo šiltų ir šaltų spalvų santykis, kuris buvo prislopintas ir suniveliuotas pageltusio lako sluoksnio. Atsirado daugiau erdvės, gylio, spalvos tapo sodresnės. Paveikslo gruntuotos vietos retušuotos akvarelė. Paveikslas nulakuotas damaras laku purškiant. Senas porėmis atsargiai nuvalytas, dezinfekuotas, stengiantis nepažeisti užrašų, užrašytų paprastų pieštukų. Ir impregnuotas mikrokristaliniu vašku, kosmovolit H80. Šiuo metu parodoje eksponuojamas dar vienas Vladislovo Neverovičiaus kūrinys, Šventa Marija Magdalietė. Kūrinys signuotas, remiantis daktarės Rūtos Senonės straipsnių, kad Vladislovas Neverovičius nutapė keletą Marijų Magdalenų replikų. Kūrinys priklausantis išeivijos dailės fondui, signuotas ir datuotas, nutapytas 1842 metais. Ant jo dailininkas pasirašė slapyvardžiu Jotisevič, Ulaus krašto šešėlį. Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus rinkiniuose Neverovičiaus kūrinys sovietmečių gautas iš Baltarusijos galerijos. Tai liudija etiketės ant porėmio, taip pat signuotas. Pasirašyta dailininko pavardė ant popieriaus lapo, nelengva jį skaitoma. Atidžiau įsižiūrėjus galima perskaityti didžiosiams raidėmis M, dviguba V, Neverovi. Dvi paskutinės raidės paslėpė užsilenkęs popieriaus lapo kampas. Kita šio kūrinio signatūra Lietuvos krašto, kaip ir ant išeivijos fondo kūrinio, tačiau be datos. Ji pasirašyta raudonais aliejiniais dažais ant uolos šešėlinės dalyje. Jotisevič. Tai įdomus faktas ir neįlygi dailininko talentą, kada kūrinys turi dvi signatūras. Lyginant kūrinius tarpusavyje, Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus kūrinys, mano nuomone, labiau niuansuotas, daugiau modeliavimo. Kūrinys įgavo naują išvaizdą, eksponuojamas Vilniaus paveikslų galerijoje, parodoje iš nusidėlių didžiausia Vladislovo Neverovičiaus paveikslas atgailaujantį Mariją Magdalietę. Manau, kad kūrinys džiugins ne vieną lankytoją ir dar ne kartą savo nuostabią istoriją, kuri turbūt dar ir nesibaigė. Ačiū visiems už dėmesį.